Šiandien mes svečiuojamės Vilniaus universiteto botanikos sode ir kartu su Darium Ryliškiu praeisim per alyvų kalnelį ir sužinosim, kodėl alyvai yra nelygi, kiek jų visokiausių būna. Tai kągi, pradedam nuo pačių gal ir neįprasčiausių su spalvotais lapais. Taip, ko gero rečiausias kolekcijoje veislės yra spalvotais lapais, yra arba geltonais lapais, arba geltonai žaliai margais, praktiškai viso lapo dvi veislės. Žiedai jau yra paprasti, balti, galbūt neįspūdingi, pats įdomumas yra lapai. Tai paprastųjų alyvų dvi veislės. Tai dalis alyvų prieš žydėjimą turi tamsesnius pumpurus, o išsiskleidus jie matom šviesesnius gerok arba beveik kartais netgi baltus, baltą spalvą. Tai šitoj veislė mes matom labai ryškų skirtumą, kad butonai yra ryškus, o išsiskleidę vainiklapiai yra švelniai mėlysvi. O kitų veislių tas skirtumas netoks ryškus? Būna veislių su tokiu pačiu ryškiu. Ta prasme, kad tai nėra vienintelė veislė, tų veislių mes kolekcijoje turim tikrai nemažai, bet tai yra grupė, sakysim, veislių, kurios turi tą požymį. Kartais žmonės ieško labai tamsių alyvų žiedų, tai tokiu atveju dažniausia mes rasime tuščiavidurius. Nes pilnavidūriai gan dažnai turi tą dvispalviškumą, kad neįsiskleidė tamsesni, įsiskleidė šviesesni. O senosios ir kai kurios naujesnės veislės tuščiais žiedais, jos turi labai ryškią intensyvę spalvą. Aišku, tai galbūt nebus juoda, nors va čia kai kurios butonus beveik galima įvardinti kaip juodus, bet aišku, įsiskleidus tiesiog yra labai intensyvi spalva. Nedaug yra spalvotais lapais, nedaug yra alyvų veislių, kurių vainiklapiai yra dvispalviai. Na, tai dažniausia tamsesnis centras ir baltas apvadas. Tai kolekcijoje mes tokių veislių turim tik tai keletą, bet ryškiausiai, įspūdingiausiai šių yra Sensation. O kas čia yra? Kodėl šita staiga viena šaka yra su šviesiais? Tai čia mes matom tokį procesą, kai taškinė mutacija. Tai yra kažkurio metu, tikriausiai va šitoj vietoj, kai buvo pumpuriukas, jame įvyko mutacija ir išaugo visiškai kitokios spalvos. Ir čia tas atvejis, kai išaugo ne kaip rūšis, o išaugo variantas, kuris nebūdingas rūšiai. Bet galima kartais rasti ir su rūšies spalvos žiedais. Tai dalis veislių taip yra išrasta. Tiesiog įvykus taškiniai mutacijai, kažkokia medelinė iš vienos veislės buvo pastebėtas visiškai kitoks, dar iki šiol, tarkim, nematytais požymiais. Tokiu atveju paimama šakutė, toliau dauginama ir su laiku registruojama nauja veislė. Kartais galime rasti aprašymuose ar priekybiniuose kataloguose, kad parduodamos geltonos spalvos alyvos. Taip. Na, ta geltona spalva irgi matosi tik neišsiskleidusių butonų, o išsiskleidė tokios nešvariai baltos spalvos. Tiesa, internete galima rasti su filtrais pažaista ir tiesiog pagal lapų spalvą jau gali matyti, kad lapų spalva yra netokia ir filtrus uždėjus pats žiedas yra geltonas, bet tikrai nesitikėkit, kad išsiskleidęs žiedas bus aukso geltonumo. Viena tikriausia iš dažniausiai minimų ypatingų veislių yra krasavica Maskvai. Matom, jinai tą požymį turi, kad neįsiskleidę yra rausvi, įsiskleidę balti ir pilnaviduriai. Jeigu žiūrėti pilnavidurių žiedus, tai kvapas tikriausia jos būtų labai labai švelnus, bet jeigu norim kažkokių ypatingų žiedų ir tuo pačiu dviejų skirtingų spalvų viename, tai krasavica Maskvai tikrai atitinka tą kriteriją. Stovim prie vienos iš senesnių alyvų veislių. Jas galima, aišku, atskirti iš tai, kad šiek tiek rečiau būna pilnavidurės, dažnai jos būna labai tamsios. Ir mes čia stovime prie Lemuano selekcijos 20 amžiaus pradžioje išvestos veislės. Tai galbūt ne pati seniausia mūsų kolekcijoje veislė, bet tiesiog tai yra istorinė veislė, tai yra veislė, kuri mums primena, kad alyvų selekcija prasidėjo 19 amžiuje ir iš tų laikų dalis veislių iki šiol yra vertinamos.
Tai yra, jie buvo genialūs, tikriausiai selekcininkai sugebėjo išvesti, rasti tos mutantus ar sukryžminti kažkokius tai tėvinius augalus ir išvesti veisles, kurios praėjus realiai virš 100 metų vis tiek yra vertinamas, vis tiek yra sodinamos želdiniuose. Kolekcijoje turime ne tik paprastųjų alyvų, turime ir kitų rūšių. Ir dabar mes stovime prie pūkuotųjų alyvų, o už manęs yra stambialapės alyvos. Kaip iškart galima pamatyti, kad ūgis jų skiriasi beveik 2 kartus. Antra, kas labai svarbu, sodinant alyvas, kad galima pasirinkti skirtingas veisles ir rūšis ir turėti žiedų apie mėnesį laiko. Jeigu mes ėjome pro paprastasias alyvės, irgi galėjom pastebėti, kad dalis jau pilnai išsiskleidė, dalis dar tik pradėjo skleistis, o čia beveik nėra išsiskleidusių žiedų, o stambialapė alyva dar net nenusidažė arba vos nusidažė butonai. Tai šita žydės 2-3 galbūt savaičių, šita po geros savaitės, ko gero, bus pačiame žydėjime. Peržydėjus alyvas labai yra sveika išlaužyti žiedynus. Aišku, nereiktų laukti, kol jie bus va tokie sumedėję, nes jau tada tikriausiai per vėlų bus, jau sėklos bus pradėtos brandinti, maisto medžiagos bus jau sunaudotos ir ugliukas bus silpnas ir ko gero vienas ir kaip sakyti, kitais metais mes neturėsime 2 gubai daugiau, jeigu turėtumėm išlaužę laiku žiedyną. Dabar aišku, jeigu aš jį bandyčiau laužti, tai čia būtų žaizda iš karto, o kaip mes laužėme ką tik peržiūdės, jis gan lengvai be įrankių, netgi galima, aišku, su įrankiais jį pašalinti. Tiesiog nuskinti visą žiedyną. Ir tada maisto medžiagos, užuot ėjusius maitinti sėklų, jos leidžia augti stipresniems ugliams ir užsimesga būsimų žiedų pumpurai. Ir tokiu atveju mes turime ne kažkokį mažiuką augliuką be žiedpumpurio, o būtumėm turėję 2 auglius ir greičiausia kiekvieno gale būtų žiedpumpuris. Aišku, nebūtinai. Mes galim pamatyti, kad ir natūraliai gamtoje kartais susiformuoja nužydėjus, mes nieko neišlaužėme ir susiformavo 2 žiedynai. Bet šita šaka yra tiesiog aukščiau, jinai yra geriau maitinama, na ir neliekam be žiedų. Bet jeigu mes pašalintumėm, tiesiog būtų jų gerokai daugiau. Kada reikia žinoti apie priežiūrą? Reiktų žinoti, kad alyvos yra dauginamos keliais skirtingais būdais ir dalis jų yra šiek tiek rizikingi tuo požiūriu, kad mes galime nepastebėti, kad jeigu yra skiepi, tai paprastasis alyvas, lapai ūglių yra tokie patys, laiku mes nepamatėme, kad viena šaka žydi kažkiek kitaip, o rūšies poskiepis yra stipresnis už veislę. Ir su laiku gali atsitikti taip, kad poskiepis užgoš veislę ir mes turėsime paprastasias alyvas be jokios veislės. Kaip atsitiko su šituo augalu, mes jį tiesiog palikome kaip pavyzdį, bet tai tikrai ne vienintelis atvejis. Bet šiuolaikiniai metodai leidžia dauginti alyvas mikrodauginimu mėgintuvėliuose. Ir tada jau atžalos yra veislinės. Tada gali būti ir atskirties galima, ir palikti augti atjauninant augalą, ir vis tiek turėsime tą pačią veislę. Tai bet, jeigu neskiepi, tavo tiesiog taip, jau išauginta tokia, taip, ar ne? Taip, taip. Jeigu išauginta mėgintuvėlėje ir, sakysim, iš šaknų, tada jau auga vien tik tai veislė. Iš kitos pusės dar galima turėti kitokį poskiepį. Galima turėti ligustrą. Tokiu atveju yra labai lengva atskirti, jeigu poskiepis buvo pasodintas per aukštai, jis nežuvo, nes skiepiant į paprastai ligustrą reikia gerokai giliau pasodinti, kad poskiepis 2-3 metų žūtų ir alyvos išleistų šaknis jau įskiepio vietoje. Bet tarkim, pasodinome per mažame gylyje ir pradeda iš po žemės lysti ligustro lapai. Bet ligustro lapai labai ryškiai skiriasi. Tada iškart supranti, kad ne tai, gali juos išlaužyti, iškirpti ir tos to pavojaus nebus. Bet, sakysim, ypač senoji kolekcijos dalis buvo skiepi, tai paprastasis alyvas, tai laiks nuo laiko dar mes randame vieną kitą ūglį, kuris yra su paprastais rūšiai būdingais žiedais. Iš žemaūgių alyvų veislių seniausia yra tankiašakės alyvos veislė palibin. Visai kitokie lapai. Taip, kitokie lapai iš kitos rūšies išvesta ir šitas krūmelis dar jaunas, mes sode turim 25 metų, kuris yra maždaug su ligmanim. Tokio. Tai ne toks ir žemas? Ne toks ir žemas, bet 20 metų. Nu, čia tokia įdomesnė. Taip, iš tų pačių vėliausiai žydinčių ir bent jau man pačių tokių simpatiškiausių, lanksčiųjų alyvų Miss Kanada veislė. Mhm. Žydi beveik 3 savaitėm vėliau
netgi 4 savaitėm vėliau negu anksčiausiai pradedančios žydėti paprastosios alyvos. Na ir ganėtinai intensyvios ir ryškios žiedų spalvos. Aišku, žiedynas visiškai kitoks, jis daug retesnis, tarpai tarp atskirų žiedynų dalių yra didelės. Paskui, aišku, augant dar taip tankiai jie dar nebus, jie dar ir čia pailgės ašis, tai žiedukas nuo žieduko gan gerai matomas ir prasišviečia žiedynas, toks ažūriškas. Bet nežiūrint to, tai tikrai labai įspūdinga veislė ir komponuojant tikrai verta sodinti, nes tai yra viena iš vėlyviausiai žydinčių alyvų veislių. Taigi matot, kad alyvų įvairovė yra tokia didelė, kad galite savo kieme išsirinkti, sodinti, auginti ir tokias, kurios žydėtų nuo pat ankstyviausių iki pat vėlyviausių, tai yra kuo ilgesnį laiką. Parašykite apačioje komentaruose, kuri šitų rodytų alyvų jums labiausiai patiko arba kokią auginate jūs. Ačiū labai, Dariau. Tai ačiū, kad žiūrėt, susitiksime čia Geltono karučio kanale.